Trečią dieną pirmąją nesėkmę regionų krepšinio lygoje patyrė Šakių Zanavykas. Šakiečiai svečiuose 3 taškų skirtumų turėjo pripažinti Klaipėdos Tekodos komandos jaunimo pranašumą. Rungtynės baigėsi rezultatu 83-86 klaipėdiečių naudai. Pirmiausia, tai aišku, tie vaikai gal ten tokį jaunimėlis, 16 metų, 18 ten tokį. Jie labiau norėjo žaisti, jie labiau norėjo laimėti dar ką. Mes kažkokį susikaustę buvom, gal biskį vėluokai atvažiavom, čia tokių problemėlių išėjo dar ką. Ir jie tikrai, jie lipo, darė viską tokio, mes kažkaip tai slankiom apie tą tritaškį ir vienas metas žiūri, kitas metas neapsigynėm visai. Tokių greitų gal nepadarėm, gal dar ką. Ir dabar va visiems, gal išskyrus būdą. Tas pakilo kažkaip tai, visi duobėjai, taip turi būti. Pasak klubo direktoriaus, Vyto Stroko tiek Klaipėdoje, tiek varžybose Šakiuose prieš Akmenės komandą matėsi. Zanavykai meta, neįmeta, po to vienas kitą kaltina, nervinasi. O vakar tai mes tikrai šventę padarėm Klaipėdą, kad pralošėm. Ir ten mes pažaidėm paskutinės gal 3 minutės, tik tai jeigu dar minutė būtų buvus, būtume mes gal išlošę, kad vas slankiam, paskui žiūrim laikas baigėsi ir buvom gal kokios 8 pralošinėjami, paskui pakilom į viršų ir vėl įmetėm dakai vos neišlošėm. Ir jeigu būtume išlošę, tai gal jau būtų neteisybė buvus, jau tų klaipėdiečių atžvilgių, nes kadangi mes prastai sužaidėm, ten nėra ką šnekėti visai. Aišku, tie vaikai labai gerai žaidė, jie ir šnekėjom, paskui su treneriais jau viską. Jie stengiasi, jie bėgo, dirbo, dar kažką tai darė, daugiau negu mes. Daugiausia naudos Zanavykų Klaipėdoje davė Regimantas Ostreika. Pelnė 23 taškus, 13 kartų atkovojo kamuolį, atliko 2 rezultatyvius perdavimus. Jam neblogai talkino Giedrius Būda, pelnė 20 taškų, pataikė 5 iš 6 mestų tritaškių, 5 kartus atkovojo kamuolį, atliko 4 rezultatyvius perdavimus. Rolando Mačiulaičio sąskaitoje 20 taškų, jis dar 6 kartus atkovojo kamuolį. Kitą dieną šakiečiai namuose susitiko su Akmenės sporto centro krepšinio klubu Akmenė. Po atkaklios kovos rezultatu 86-77 pergalę iškovojo Šakių Zanavykas. Pirmą kėlinuką 30-25 laimėjo Zanavykai, tačiau Akmenės krepšininkai 16-23 atsirevanšavo antrajame kėlinyje. Po ilgosios pertraukos komandos sužaidė lygiai 17-17. Viską lėmė paskutinis varžybų kėlinys. Sėkmingesnis jis buvo Zanavykui 23-12. Atvažiavom šiandien į Šakius kovot. Aišku, į kiekvienas rungtynės einam kovot dėl pergalės, tai bandėm ir šiandien kažką panašaus pademonstruoti. 3 kėlinius gan neblogai sekės, ar tikrai metikai mūsų sumetė gan neblogai metimus. Tą mes buvom prieš rungtynės ir akcentavę, jeigu pataikysim, bus mūsų diena, tai sakom, galim ir Zanavyką nuskriaus, bet o 4 kėliny į duobelę kritom, ten kažkur 3 minutės kelias klaideles padarėm ir gavus taip jie pabėgo 5 taškais, mum nebepakrito ir gavus rezultatas, kad pralošėm. Pirmus 3 kėlinius anot sporto centro krepšinio klubo Akmenė vyr trenerio Sauliaus Momkausko gerai sužaidė Ališauskas Laimonas, kapitonas Nerius Mika ir Paulius Jacikas. Šiandien bandėm, man kas nepatiko, kad bandėm zoninę gynybą, kai taikėm ir tikrai nesusigynėm zoną, kur mes gan paįvairinam tą gynybą ir tą zoną, kai pastatom, kartais lūžį net padarom, bet šiandien zoninę gynybą visai nesusigynėm. Matot, pas mus tokia komanda yra pagrindė suburta iš studentų ir paprasčiausiai mes aukščiau, kaip galim sakyti, aukščiau bambos neiššoksim ir žinom, Zanavykas daug profesionaliau dirba, turi treniruočių, mes praktiškai susirenkam komandą tik į varžybas ir bendrų treniruočių neturim, tai vienu žodžiu žaidžiam ir mokomės vienu metu. Konkrečių tikslų neturim, bet būtų smagu, į 8 papult būtų smagu. Daugiausia naudos Zanavyko komandai šiuose varžybose davė Tomas Rekstys. Pelnė 21 tašką, 4 kartus atkovojo kamuolį, pataikė 8 iš 10 mestų dvitaškių metimų. Regimantas Ostreika pelnė 20 taškų, 12 kartų atkovojo kamuolį. Rolandas Mačiulaitis įmetė 19 taškų ir 4 kartus atkovojo kamuolį. Nepaisant kaip besusiklostytų kito savaitgalio 2 rungtynės, iš pirmosios jungtinio Suvalkijos Žemaitijos pogrupio vietos Zanavykų jau niekas neiškrapštys. Šiandien, pradžia neypatinga buvo, gal po vakar tokių vis tiek, mus irgi padrebino, vakar pastatė į vietą tie vaikai, labai gerai.
kad ten pralaušėm, gal laiku būsim pralaušę, o šiandien irgi susitikom visi, kad išlaužt reikia vis tiek. Praėjusį savaitgalį Zanavyko apskritai Strokas vertino taip. Kad pralaušim, kada tai vis tiek jau čia buvo galima statyti, dėti kokį nors aukcioną, dar kažką, kada pralaušim. Vis tiek turim pralaušti, negalima taip. Mes nesam ta, kur buvau prieš kelis metus Utena, kur žaidė, kur dabar nacionaliniai pirmauja. Mes nesam tokia komanda. Ten visi komanda kitokia būtų, daug stipresnė. Kurėjo visiems te per galvą 50 taškų mėtė. Mes tokį nesam, tikrai. O siekti yra, ko labai tikrai daug bus siekti. Pasak Vyto Stroko, komandoje jaučiasi motyvacijos stoka. Kai kurie žaidėjai gal pagalvoja, vis tiek neleis žaisti, tai kam čia stengtis. Į tą aikštę prasiverš norų. Per treniruotes norų žaisti, kažkur tai žaisti už kito komandą, už rajoną dar kažkur geriau pasirodyti. O ne tuo, kad nuleisti nosį. Nosį nuleisti yra lengviausia, bet tai reikia kažką tai daryti. O kad sakyt, aš vaikščiau treniruotes visas nuo rudens ar 3 metus ar 4 ir manęs nepriima žaisti į pagrindą, tai čia yra jau čia ne argumentas, reikia žaisti. Kaip pavyzdį Strokas pateikė pastarojo savaitgalio Tomo Rekščio žaidimą. Klaipėdoje per 20 minučių aikštelėje jis nieko nepadarė, o varžybose prieš Akmenės komandą buvo rezultatyviausias. Bet šiandien jisai stengiasi, jisai ėjo, darė kažką. Irgi mes norim, aišku, daugiau treneriai vadai, bet tai neina visą laiką daugiau. Turi būti klaidų. O streiką, matėt, kaip keikėsi o streiką. Jisai, ne visada aišku gerai tada stokiu, bet irgi jis nori, kad jis geriau būtų. Taip pat šį savaitgalį teigiamai klubo vadovas ir vertino Giedriaus Būdo žaidimą. Martynas Karpičius neblogai pritapo. Atvažiuoja Plungė, mes matėm tą Plungę, tenai sužaidė, mes vieno tarpo ten turėjom, buvo liko 5 minutės, turėjom 16 taškų kažkur, patys išmėtėm, gal patikėjom mes viskai pranksti, kad jau viskas ir jie žaisti reikia. Žaisti, jeigu mes tenais juos apžaidėm, galime ir čia apžaisti. Ir paskui važiuosim į Kuršėnus, su Grafu Baltai žaisti. Ten jau irgi šitie buvo atvažiavę, ten jauni vyrai bėga, jau ten ne vaikai, ne Marijampolės kokie vaikai, tai jų neįžeidžiant, ne Prienų nieko. Bet užžaisti visi Lietuvai. Ir tik tai viskai atsipalaiduosi daką ir gausi. Artimiausios Zanavyko rungtynės sausio 30 dieną Šakiuose 18 val. Su Plungės SM Nesa ir sausio 31 dieną išvykoje su Šiaulių rajonu Grafų Baldai Kristalas komanda. Tomas Rekstys, 24 metų, 1,97 cm ūgio krašto puolėjas. Zanavyko komandai atstovauja jau antrą sezoną. Vos Tomui atvykus į komandą, Zanavyko žaidimas pasipuošė aštriais jo prasiveržimais, aukštais šuoliais, neblogo asistavimo draugams. Tiesa, normaliai pasireikšti praėjusio regionų krepšinio lygos varžybose Tomui Rekščiui sutrukdė kojos trauma, ištikusi ypač reikalingiausio komandai metu. Šiemet Tomo Rekščio kojos traumas kol kas nekankina. Jo žaidimas šį sezoną, pasak komandos vadovo, nėra pats švariausias ir geriausias. Tačiau savo duoklę komandai 14 numerių marškinėlis vilkintis krašto puolėjas Rekstys atiduoda kone kiekvienose varžybose. Šiemet aikštelėje jis vidutiniškai išbūna 23 minutės, pelno po 10,2 taško, po 4 kartus vidutiniškai atkovoja kamuolį. Jo mesti dvitaškai krenta 58, baudų metimai 73% taiklumu. Tik nuo tritaškio metimo linijos mesti sekasi nelabai, taiklumas 32%. Panašus jo statistiniai rodikliai buvo ir 2007-2008 metų sezono varžybose. Pastarąjį savaitgalį Tomas Rekstys sužaidė dvejopai. Varžybose Klaipėdoje per 20 aikštėje praleistų minučių jis nepelnė nė vieno taško, tačiau varžybose Šakiuose prieš Akmenės komandą jis buvo rezultatyviausių komandų žaidėjų. Per 23 minutės pelnė 21 tašką, 4 kartus atkovojo kamuolį. Tomas Rekstys yra atstovavęs Kauno Jonavos krepšinio klubams. 2005-2006 metų sezono rungtyniavo nacionalinėje krepšinio lygoje. Kaip ir pernai, taip ir šiemet jo tikslas tapti regionų krepšinio lygos čempionu.